Vaikų nepaklusnumas. Viename šiltame krašte, prie banguojančios jūros gyveno tėvas su dviem savo vaikais, Tomu ir Edita. Tėvas turėjo nedidelį burinį laivą, kurio dažnai išplaukdavo į jūrą gaudyti žuvies. Vaikai nesykį prašė tėvo paimti juos kartu su savim į žvejybą, bet tėvas vis nesutikdavo, sakydamas, kad tai per daug jau pavojinga yra. Klausyk, Tomai, kartą kreipėsi Edita į savo vyresnį brolį, kuris atsiklaupęs ant šlapio pakrantės smėlio piešė laivą. Ar tu labai nori išplaukti į jūrą pažvejoti? Taip, nepakeldamas nuo piešinio akių atsakė Tomas. Labai. O aš žinau, kaip mes galėtume išplaukti. Paslaptingai ištarė Edita. Ech, nieko tu nežinai, atsiduso Tomas. Tėvas juk aiškiai pasakė. Pavojinga. Štai šitoje knygoje, maivydamasi ir kraipydama prieš Tomą storą apiplyšusią knygą tęsė Edita. Kaip tik ir yra aprašyta istorija, kaip vaikinas troško tapti jūreiviu. Bet jo kaip ir mūsų neėmė į laivą sakydami. Tu dar per mažas. Tai pavojinga. Bet jis vis tik tai sugalvojo, kaip jam išplaukti. Ir jis ten tokių nuostabių nuotykių patyrė. Pasakos, Edita, pašaipiai pertraukė seserį Tomas. Knygose galima parašyti, ko tik nori. Va ir ne pasakos, pasipūtė sesuo. Reikia tik turėti drąsos, kurios tau, man atrodo, trūksta. Man trūksta. Įsižeidė Tomas. Na kągi ten tokio drąsaus padarė tas tavo vaikinas? Jis, slapčia, niekam nesakęs, įlindo į laivą ir kai šis nuplaukė pakankamai toli nuo kranto, kad nebegalėtų sugražinti atgal, išlindo. Ir kągi, nors jį ir aprėkė, bet jis pasiekė savo. Jis tapo jūreiviu. Tai tu nori? Kad mes irgi kaip šis vaikinas, slapčia, nieko nesakė tėvui išplauktume jūrą? Žvelgdamas tiesiai sesė akis, paklausė Tomas. Bet juk tai pasielgia. Mes eisime prieš tėvo valią. Aš juk sakiau, kad tu bailys, prisimerkė Dita. O aš nebijau. Ir nesvarbu, plauksi tu su manim ar ne, o aš pabandysiu. Tomas nenorėjo eiti prieš tėvo draudimą. Bet leisti sesę išplaukti vienai be jo, jis irgi nenorėjo. Todėl kiek pasvarstęs nusprendė. Kas bus, tas bus. Pabandykim. Sulaukė tinkamos progos, kada tėvas eilinį kartą ruošėsi išplaukti į jūrą, vaikai pasislėpė laive. Ir nepastebėti, atsidūrė toli nuo kranto, plačiuose jūros vandenyse. Kada pagaliau tėvas juos aptiko, pasislėpusius po brezentiniu audeklu, jis netiek supyko, kiek nuliūdo. Kodėl jūs nepaklausėte manęs? Paklausė jis liūdnai. Tomai, tu juk vyresnis, turėtum suprasti, kad jei aš draudžiu, tai ne šiaip sau. Čia jūroje iš tikrųjų yra pavojinga. Tėtė, mes būsim atsargus, bandė pataisyti padėtį Edita. Mes klausysime tavęs. Gerai, atsiduso tėvas. Tik nelakstykit po denį ir neikite prie laivo krašto, kad neįkristumėte. Nes šiuose vandenyse knybždėte knybždariklių. Vaikai buvo patenkinti, kad taip lengvai išsisuko nuo bausmės. Ir kurį laiką jie iš tikro nelakstė ir nesertino prie laivo krašto. Bet vėliau jiems pasidarė liūdna ir nuobodu. Ištiko, po truputį jie pradėjo erzinti, tampyti vienas kitą, po to pradėjo stumdytis ir lakstyti, kol taip išsiduko, kad ne patys nepastebėjo, kaip išbėgo ant denio ir priėjo per daug arti krašto, susviravo
ir abu pliūkštelėjo į vandenį. Išnyrė iš vandens, jie abu baisiai nusigando ir kiek įkabindami bandė pasivyti tolstantį nuo jų laivą. Tėvas iš karto pastebėjo, kad vaikai atsidūrė už borto, tačiau staigiai apsukti būrinio laivo jis negalėjo. Iki šiol jie plaukė pavėjui, todėl laivas galėjo plaukti tiesiai, bet dabar apsukus laivą vėjas pūtė iš priešais, todėl link vaikų buvo galima plaukti tik zigzagais. Greičiau plaukite link laivo, šaukė tėvas vaikams. Čia visur pilna ryklių. Susitikti su rykliais vaikai visai nenorėjo, todėl plaukti stengiasi kiek galėdami. Bet staiga Edita kažko pradėjo dairytis ir visai nustojo plaukti. Edita, neatsilik, pašaukė ją brolis. Kodėl tu neplauki? Tomai, apsidairyk, šipsojosi sesuo. Nesimato nei vieno ryklio peleko. Tėvas mus ir vėl tiesiog gazdina. Čia nėra jokio pavojaus. Tomas greitai apsidairė. Jūros paviršius iš tikro buvo lygus. Per filmus, pagalvojo jis, juk rodo, kad rykliai atlaukė visada iškišę savo pelekus virš vandens. O dabar jų nėra. Ko gero, Edita teisi. Tėvas tik gazdina. Vaikai suabejojo tėvo žodžiais. Todėl vietoj to, kad plauktų link laivo, jie pradėjo taškytis ir dukti vandenyje. Nes vanduo buvo toks vėsus ir pliuškentis jame buvo taip gera. Vaikai! Tomai, Edita, ką jūs darote? Be perstojo šaukė tėvas. Greičiau plaukit link laivo. Jis buvo senas jūreivis ir jis gerai žinojo, kaip elgėsi rykliai. Jam nereikėjo matyti jų iškištų virš vandens peleko. Jis puikiai suprato, kad jie sukinėjasi jau čia pat šalia laivo. Jis žinojo, kad rykliai šiaip jau yra baikštus gyviai. Bet jei jie pajunta kraujo skonį, jų elgesys visiškai pasikeičia. Tada jie tiesiog sužvėrėja ir puola auką nesvarstydami ir nieko nebijodami. Vaikai, vaikai, greičiau! Pilnomis ašarų akimis maldavo tėvas. Bet vaikai neklausė. Ką jis galėjo padaryti, kad išgelbėtų juos? Jis apsuko dar vieną posūkį ir nukreipęs laivą į vaikų pusę paėmė peilį. Aštriais, jo ašmenimis, jis persipjovė ranką ir įsibėgėjo šoko į priešingą laivo pusę. Tėvas iš visų jėgų plaukė toli nuo vaikų, nuviliodamas paskui save ryklius. Staiga vaikai pamatė, kaip sukunkuliavo sušniuštė vanduo ten, kur buvo jų tėvas. Jie įsikibo į praplaukiančios pro jos valties kopetėlės ir užlipo į viršų. Pažvelgė atgal tom pusėn, kur nuplaukė jų tėvas. Jie pamatė tik didelę raudoną dėmę banguojančią mėlyname jūros vandenyje. Tik dabar Tomas su Edita pilnai suvokė, kiek kainavo tėvų jų nepaklusnumas. Jų tėvas paukojo save, kad jie gyventų. Mes žmonės taip pat nustojame pasitikėti Dievu. Sulaužę Dievo įsakymus, mes nusidėjome, dėl ko turime mirti. Bet Dievo sūnus Jėzus paukojo save vietoj mūsų ir jis numirė tam, kad mes vėl galėtume gyventi. Gyventi amžinybėje su mylinčiu mus dangiškojų tėvų. Trijų medžių svajonės. Viename miške augo trys didžiuliai medžiai. Visi jie buvo dailiai nuaugę ir tvirtai laikėsi įsikibę šaknimis į žemę. Jie žinojo,
kad artinasi laikas, kai atėję žmonės juos nukirs ir iš jų pagamins ką nors naudingo. Todėl vakarais, kai vėjelis sujudindavo jų lapus, jie suoždavo ir tyliai vienas kitam pasakodavo apie savo svajones. Kaip norėčiau, prabildavo pirmasis, kad iš manęs padarytų karališką lovą, kuri būtų išraižyta visokiausiais įmantriais ornamentais, o galose styrotų didžiuliai blizgantis bumbulai. Kokia man būtų laimė ir garbė, kad pačiam karaliui galiu suteikti poilsį ir ramybę. O aš norėčiau, sušlamėdavo antrasis, kad iš manęs pagamintų karališkam būriniam laivui stiebą, ant kurio plazdėtų sniego baltumo būrės ir plevesuotų auksų suvinytą vėliavą. Kaip aš džiūgaučiau, kai stovinti šalia manęs karalius duotų įsakymus savo pavaldiniams, o aš galėčiau, plačiai išskėtęs būrės, pridengti jį nuo kaitrios saulės. Ir aš turiu svajonę, prisipažino trečiasis medis. Aš norėčiau, kad iš manęs padarytų karaliui paminklą, kuris stovėtų išstatytas aukštame kalne ir šlovintų valdovą. O, kiek nuostabių istorijų aš galėčiau išgirsti apie karaliaus žygdarbius, kada žmonės, žvelgdami į mane, prisimintų jį. Ir štai atėjo diena, kada medkirčiai nukirto pirmąjį medį. Jie nugenėjo jo šakas, nuskuto žievę ir padarė iš jo nekarališką raižytą lovą, o tik grubes, kreivas ėdžias gyvuliams maitinti, kurios stovėjo net nekarališkose rūmose, o tik tamsioje, nešvarioje kletelėje, kartu su gyvuliais. Nesykį liūdnai dūsavo medis, kad jis susilaukė tokio likimo. Bet kartą įvyko kažkas nuostabaus. Vieną vakarą į kletelę atėjo du nuvargę keliautojai, kuriems naktį gimė berniukas. Neturėdami kur paguldyti mažylio, jie paguldė jį į ėdžias, o rytui auštant pasirodė karališkais apdarais apsirėdė trys išminčiai iš rytų šalies, kurie, lydimi džiūgaujančių piemenų, nusilenkė lygi žemės prieš mažylį ir padėjo prieš jį tris karališkas dovanas – aukso, smilkalų ir miros. Visi aplink džiūgavo sakydami – gimė karalius, gimė karalius. Vadinasi, mano svajonė išsipildė, negalėjo tverti iš džiaugsmo medis. Aš iš tikro galėjau suteikti poilsį karaliui. Oi, koks aš laimingas. Po kurio laiko medkirčiai nukirto ir antrąjį medį. Jie ilgai įskaptavo, šlifavo, kol padarė iš jo lygų stiebą laivui. Bet kaip nuliūdo medis, kada pamatė, kad jį įstatė nei karališkame burlaivyje, o tik senoje, sutrunėjusioje vargingų žvejų valtelėje, vietoj senojo, sulūžusio per audrą stiebo. Ir kodėl man taip nenusisekė, apimtas apmaudo galvojo medis. Bet kartą ir jo gyvenime įvyko kažkas neįprasto. Sykį laivą įlipo vyras, kuris nors ir buvo išvargęs, bet jo akis skleidė gerumą ir šilumą. Jis tvirta ranka įsikibo į stiebą ir čia pat, nusvirusios būrė šešėlyje, prabilo į žmonių minę susirinkusią ant kranto. Jis sakė, mylėkite Dievą, ir savo artimą, atleiskite priešams ir melskitės už tuos,
kurie jūs persekioja. O žmonės, tai girdėdami, šnipždėjosi tarpusavyje. Argi tai ne jis? Argi tai nelauktasis karalius? Karalius? Nustebo antrasis medis. Vadinasi, karalius visgi stovi šalia manęs ir aš galiu suteikti jam pavėsį? Juk tai reiškia, kad ir mano svajonė išsipildė. Valio! Galiausiai atėjo laikas ir trečiajam medžiui. Medkirčiai, lyg kažkur skubėdami, greitai nukirto jį, nukapojo jo šakas ir perpjovė per pusę. Vaje suimanavo trečiasis medis, kada pamatė, kad iš jo daro negražų karališką paminklą, bet baisų kryžių. Prie šio kryžiaus sunkiai žingsniais priėjo žmogus. Jo kūnas buvo suraižytas nuo rimbų smūgių, o naisirėžusiu į kaktą erškėčių spiglių tekėjo juodas kraujas. Jis paėmė kryžių ir klupdamas pradėjo jį nešti į aukštą kalną. Ten ant kalno kareiviai paguldė šį žmogų ant kryžiaus ir pradėjo kalti į jo kojas ir rankas vinis. Žmogus nesipriešino ir nekeikė jų, bet tik tyliai sakė: Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. Aš tapau negarbės, bet pasibaisėjimo paminklu, tyliai pravirko medis, nes jis tada dar nežinojo, kad visais laikais žmonės žvelgs iš į kryžių, iš į didžiausią visų laikų paminklą ir su didžiulė padėka prisimins visos žmonijos karalių Jėzų, mirusi už jų nuodėmės, mirusi tam, kad čia galėtų gyventi amžinai su juos mylinčiu Dievu. Svarbus klausimas. Kartą žuvis upėje išgirdo žmonės kalbant apie vandenį. Dar daugiau jos išgirdo sakant, kad žuvis gali gyventi tik vandenyje. Labai nustebusios ėmė vieną kitą klausinėti. O kas yra tas vanduo? Klausinėjo dieną, antrą, trečią. Niekas nežino. Tada viena iš jų tarė. Kalbama, kad jūroje gyvena sena, sena žuvis. Ji tai jau tikrai žinos, kas tas vanduo. Plaukim pas ją ir pasiklauskime. Atplaukė jos ten, kur gyveno sena išmintinga žuvis, ir paklausė. Kas yra tas vanduo? Vanduo yra tai, kuo mes gyvename. Jūs negalite pamatyti vandens, nes gyvenate jame ir su juo. Taip ir mūsų pasaulyje yra žmonių, abejojančių Dievo buvimu. Jie neįtarė, jog mes žmonės jo gyvename, esame ir judame. Tik Dievo dėka. Mes kvepuojame jo orą ir geriame jo vandenį, kadangi jis yra mūsų kūrėjas.